kad aš norim su draugeliais perėti iš čia per ten, per ten, per ten, per ten, per ten, per ten, per ten į tą salą, nes per čia nenusileisti į apačią. Čia nikuje ragas yra tokiam olam vaikščiot. Keliukų nerasta, blėt. Ačiū pažiūrėti, kiek aukštai. Einu, pažiūrėsiu, kiek aukštai, blėt. Čia kalba du nerodysi veidų, na. Ten skardis, antai, matai? Žiūrėk. Varom, pažiūrėsim. Galima nusiristi, kur. Ulele. Va, čia gražu. Gražu pažiūrėti, tai žmonės vaikšta į tą salą tenoje, bet jau aš nieko gero nematė. Aš taip galvoju, ten mano kolegas du pasilikom kalną. Wow! Wow! Wow, wow, nu, blėd! Įdomu, įdomu, žinok. Ką, žinu. Tai tiesiog. Ateikit, pasižiūrėkit, visai įdomu, žinok. Seniai. Nėra, nein išreikšt vaizdą, koks gražus. Ačiū, reikia mėginti įsileisti. Reiktų čia per bet kur skardis, kur pažiūrėsi, nebent per čia. Radau nuėjimą į apačią. Per tą medį, per ten į apačią, čing, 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 per ten, per ten, per ten. Kur? Blečia, senis kardus, tai žiaurus eiktų, na. Nu, na. Nerealiai, seniai, nėra per kur nusileisti, realiai čia. Vapšė, viskas nebefumuoju, varo atgal.